Vidai, tai šiandien esi nominuotas mamos apdovanojimuose, ar ne? Net ne vienoj nominacijoje. Taip. Kuri tau svarbesnė? Galbūt aš labiausiai sergu už metų dainą, dėl to, kad tai yra tokia bendra nominacija kartu su aštuntu kambariu ir visus metus mus lydėjo tas kūrinys, ir, o labiausiai svarbu, kad lydėjo labai graži draugystė. Tai aš sergu už juos hip-hopo nominacijoje nu ir sergu už mūsų bendrą darbą. Ar daug laiko užėmė šiam pasiruošti ir išvaizdą turėjome ir apskritai? Jo, pasiruošimas tikrai buvo didelis, nes nusprendžiau apskritai šiais metais skirti daugiau dėmesio ir visiems tiem raudoniem kilimam pasiruošimui ir panašiai. Tai tarkim, čia yra suknelė, kuri yra, va čia va, yra suknelės dalis. Čia yra kostiumas, kuris yra persiūtas iš mano mamos suknelės. Tai va, tai buvo tikrai didelis darbas, už kurį dėkinga savo stilistė ir... O aišku, dar labai laukia faini pasirodymai, tai net du kartus lipsiu į sceną ir dainuosiu ir dainą Pažiūrėk į mane mamą ir dainuosiu ežero dugną. Tai du skirtingi pasirodymai, nu žodžiu, daug visko. Jaudinės? Ne, niekad nesijaudinu visai, labai laukiu. Man scenoje būti yra šventė. Dar tokia yra tema, ar ne tavo atostogas visi aptarnėjo, tai man ant bangos praktiškai buvo. Kaip pats, tu prasme? Ta išgyvenai, žinai, per didelį dėmesį ir jokio, žinai, kiek metų scenoje nieko ir kaip neįprasti. Atostogos geros, o žinai, visi kiti dalykai, tai... Čia pasakyti, aš visada matuoju tuo, aš vieną kartą buvau patekęs į ligoninę su išvarža ir į tą ligoninę atėjo tik tai trys žmonės. Tai mano žmona Jurga, mano sūnus Adas ir mano tėtas. Mama neatėjo, nes jinai jau iškeliavus. Tai žinai, tai su kuo tu bebūtum, man atrodo, va, tai yra svarbiausia, ką galvoja tie žmonės, o visi kiti tai jie mėgsta apkalbinėti, reaguoti kažkaip ir panašiai. Dėl to aš nu, tikrai nekreipiu dėmesio. Ta prasme, nuo pat pradžių karjeros buvai su tuo, kad na, nekreipsiu dėmesio, tai manęs nei... Ne, pradžioje, aišku, tu žinai, kai tik pradedi, tu žiūri ir kartais tuos komentarus paskaitai ir žiūri, ar ten tave pastebėjo ar panašiai, taip, bet palaipsniui stengiaus nuo to atsiriboti, irgi turėjau vieną tokį pokalbį su mūsų buvusią prezidentę Dalia Grybauskaitė ir jinai pasakė, kad ją per visas jos kadencijas pasiekdavo tik sausa informacija apvalyta nuo visų komentarų, nuo viso to purvo, nes sako, jinai, kad ir aš, koks atrodo ledinis šaltas žmogus, bet net aš to neišlaikyčiau. Tai aš nuo tada irgi pradėjau nebeskaityti komentarų, nieko, aišku, dabar yra Instagram, dabar tave pasiekė, tarkim, asmeninės žinutės, kur tu šalia perskaitai, žinai, kažkokį graudų vaiko laišką, kad tu ten įkvėpi ir panašiai, o sekantis ateina kažkoks greito postas. Nu, bet aš jį pamatau, kad toks ir trinu viskas. O kaip galvoji, va, tie visi interneto, Instagramo vartotojai, ko jie labiau laukia? Ar tavo pasirodymo šiandien, ar tavo pasirodymo ant raudono kilimo, su kuo kad tu ateisi? Ar vienas, ar su Indre, ar dar su kažkuo? Vieni laukia to, kiti laukia to, nežinau, visi visko laukia, reikia šau, žinai, šau mas go on, kaip sako. A, ko pats savo šiandien? Palinkėčiau iš visai šiais metais kiekvienam momente išbūti, žinai, neprabėgti. Va taip sakiau prieš savo koncertą Žalgirio arenai, tai lygiai taip pat šį vakarą noriu pabūti kiekvienam tam momente, pabūti prie stalo, žinau, kad su Justinu Jaručiu sėdėsiu, pašnekėti su juo, su aštuntu kambariu scenoje gerai praleisti, bet išbūti pilnavertiškai tuos momentus. Tai būtų didžiausias palinkėjimas.